vėliai vasara, tėti. Čia, žalioji smaragdo saloj, o namuos, kur pakrantės saulėtos, išsilieja Nevėžis lankon. Vėl kukuoja gegutė pušinė, klega juokia supelis linksmai, mažom kaime, ten mano gimtinė, tavo balsą, ten mena beržai. Švelniai žieda, žibuoklės paglosto, tas melsvumas, lik tavo akių, priglundu, lik prie artimo skruosto, kvapą tėviškis, mielą jaučiu. Dar nors kartą, senajam pušynė, su vaikystė prabėgt ir pasiaust. Jau mokėčiau išgirsti ir tylą, ir su vėju linksmai lenktyniaut. Vėliai vasara, tėti, ar girdi jos spalvotas dainas? Grįžo paukščiai, keliais numylėtais. Ar matai, kaip ilgiuosi tavęs?